Sveiki visi mūsų žiūrintys pastoviai ir sveiki visi pirmą kartą įsijungę Auto Plius YouTube kanalą. Tie, kas žiūrit mūsų jau senai, turbūt žinot, ką pasakysiu, o tie, kas mūsų įsijungėt pirmą kartą, pasiūlysiu subscribinti mūsų kanalą ir spausti varpelį, esantį šalia, tam, kad visuomet žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Šiandien kalbame apie korėjiečių gamintojo Kia kūrinį. Tai vienas didžiausių jų sedanų arba, kaip šiuo atveju, universalų. Mūsų bandomas automobilis, pagamintas 2018 metais, turi 1,7 litro darbinio tūrio dizelinį variklį, automatinę greičių dėžę ir yra varomas priekiniais ratais. Tai, ką matote prieš save, yra jau ketvirtoji Kia Optima karta. Kiekviena karta buvo atnaujinama kas penkmetį. Pirmoji karta atsirado 2000-aisiais, antroji 2005-ais, trečioji 2010-ais, ši ketvirtoji 2015-ais, o 2020-ais buvo pristatyta jau penktoji šio modelio karta, kuri tikiu, kad labai greit atsiras pardavimų salonuose. Renkantis tokią ketvirtos kartos Kia Optima galima būtų rasti 7 skirtingos galios variklius. Pats silpniausias 1,6 su 134 arklio galiomis, galingiausias 2 litrų su 242 arklio galiom. Toks galingiausias Kia modelis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per 7,6 sekundės. Pirmosios dvi Kia kartos buvo lyg ir šiek tiek senovinės ir klientam labai nepatrauklios bei kampuotos. Su trečiaja karta atsirado stiprių pasikeitimų, ir išmatomų gatvėse modelių kiekio, akivaizdu, kad ir klientam automobilis tapo patrauklesnis. Ketvirtas į trečiąją kartą labai panašus. Yra keletas pasikeitimų. Pavyzdžiui, lempos buvo kvadratinės, o dabar atsirado dar šiek tiek ir bangelių. Vidurinės grotelės gavo šiek tiek daugiau chromo detalių ir truputį pakeitė formą, o štai čia esantis rūko žibintai trečioje kartoje buvo tiesiog kvadratiniai, o dabar yra sudaryti iš 3 gražių apvalių taškelių. Keliaujant į šoną mus pasitinka dar daugiau detalių. Originalus 18 colių ratlankiai, chromo apdailos štai čia, kur yra netikros oro paėmimo angos, štai čia lango viršuje ar štai čia apačioje prie slenkščio. Įdomus faktas, ketvirtos kartos Kia Optima yra pirmasis modelis iš Kijos Optimų visų kartų, kuris turėjo universalo kėbulą. Iki šiol buvo tik sedanai. Gale apart universalo kėbulo turbūt pasikeitimų mažiausiai. Lempos buvo šiek tiek mažesnės, dabar jos išsiplėtė, tapo ledinės ir netgi šiek tiek tęsiasi štai čia ant kėbulo. Pasikeitė viso buferio formą, o šiame modelyje dar turime ir praktiškumo suteikiančią detalę, tai yra kablį. Įsėdus į vidų iš karto jaučiasi vietos kiekis ir čia jos iš tikrųjų labai labai daug. Gal tik tai dešiniai kojai galėtų trukdyti bėgių per metėjas, jeigu mėgsta sėdėti jau labai labai išsiskėti. Sėdynės odinės ir patogios, man asmeniškai oda nepatinka, bet tiem, kam patinka, čia bus labai labai patenkinti. Orios valdomos elektra, tad nusistatyti patogią sėdėjimo poziciją bus labai nesudėtinga. Be sėdynių dar visai nemažai reguliuojasi ir vairas. Šiuo metu jis yra aukštai ir pristumtas, galima nusileisti ir prisitraukti prie savęs. Tai pozicijų yra tikrai nemažai. Multimedija šį kartą turim 7 colių dydžio, tai tikrai būna didesnių, bet dėl jos skūstis nereiktų. Tiek raiška, tiek veikimo greitis irgi galėtų būti geresni, bet situacija nėra pati prasčiausia, kokia tik esu sutikęs, tai irgi to bijot nereikia, o iš esmės čia rasit visas pagrindinės funkcijas, tiek navigaciją, tiek nustatymus, tiek telefono prisijungimą. Ir taip pat šiame 2018 modelyje jau turėsime ir Android Auto bei Apple CarPlay sistemą. Šiek tiek žemiau po multimediją dar turime ir keletą pagrindinių jos valdymo mygtukų, kurie mus numeta į pagrindinius reikalingiausius meniu. Tai radijas, medijos, žemėlapiai, nustatymai ir taip toliau. Žemiau turim klimato kontrolę, 2 zonų, labai elementariai valdoma, kas nupiešta, tą spaudžia, tas ir vyks. Bėgiu per metės, štai čia žemiau dar keletas pagrindinių valdymo mygtukų, tokių kaip sėdynių šildymas, vairo šildymas, važiavimo režimo pasirinkimas, start-stop funkcijos išjungimas, rankinis stabdis ir dar keletas kitų.
Šiame automobilyje turime analoginį spidometrą ir tachometrą, nuo viduryje dar turime ir informacinį ekraną, kuris dažniausiai labai vairuotojus gelbsti, kai reikia tam tikros informacijos vairuojant. Kokia ten informacija yra nevardinsiu, nes iš esmės visose apynaujose automobiliuose ji būna tokia pati. O štai čia ant vairo dar turime ir multifunkcinio valdymo mygtukus, jais galima naudotis telefonu, valdyti muziką ir tą patį informacinį ekraną, o už vairo dar turime ir menteles, su kuriomis galime didinti arba mažinti bėgį, jeigu sugalvojam, kad norim pasivažinėti su mechanine greičių dėže. O kadangi mes praktiškai žmonės, dar apžvelkim ir dėtuves. Tai po vieną turim durise, čia telpa ir po podelį, ir keletas daiktų, tikrai normalaus dydžio. Turim vieną dėtuvę čia, kurioje galim pasidėti telefoną ir ta dėtuvė turi bevielio pakrovimo funkciją. Taip pat turime didžiąją USB jungtį, AUX jungtį. Čia turime du užsidarančius podelių laikiklius. Turim labai gilų ir didelį porankį su papildoma išsiemančia dėtuve. Turim, kaip įprasta, bardą čioką ir akiniams skirtą dėtuvę štai čia viršuje. Puikia raiška galinė Kia kamera tikrai negali pasigirti, tačiau turim vieną labai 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 gerą dalyką. Tai 360 laipsnių kamera. Važiuodamas atbulomis dar parodysiu, kaip šiek tiek keičiasi linijos ir kaip automobilio kamera puikiai mato, kurioje vietoje šiuo metu važiuojame. O kadangi šis automobilis išties yra geros komplektacijos, prikrauta daug papildomos įrangos, tai šį kartą dar turim ir stoglangį. Priminsiu, kad mano ūgis yra 1,84 m ir kaip visuomet sėdžiu už paties savęs. Tai čia galiu pasakyti wow, čia galiu pasakyti, kad lieka koks 1 cm, bet iš esmės situacija nėra bloga, nes tik truputėlį kuteno plaukus. Toliau, turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės susidėti daiktams, turim 12 voltų jungti ir USB jungti, kad galiniai keleiviai irgi galėtų pasikrauti savo kažkokius tai daiktus, turim porankį su 2 podelių laikikliais, jeigu reikia vežti didelį daiktą, dar atsilenkia ir visa vidurinė dalis ir galim įkišti kokį nors kastuvą arba šakę. O jeigu norim privatumo, dar galim užsitraukti ir užuolaidėlės, ir atsidaryti langą, kad mūsų niekas nematytų, bet pūstų gaivus vėjas. O jeigu važiuojam naktį, bus labai gera grožėti žvaigždėmis. Na, dabar pažvelkime į bagažinę. Jos dydis 552 litrai. Tai nuo Superbo 100 litrų atsilieka, bet iš esmės čia labai labai daug vietos. Turim tokį keistą dalyką, kuris gal ir atrodo keistai, bet iš esmės yra labai patogus, jeigu norit pasidėti krovinį ir jį prispausti, kad jisai nesimėtytų po visą saloną. Turim labai daug įvairiausių dėtuvių, kaip kad štai čia, turim vieną štai čia, dar vieną turim štai čia šioje pusėje, dar vieną turim už tinkliuko štai čia ir netgi po juo dar turim mažą dėtuvėlę. Tai susikrauti savo kasdien vežiojamus daiktus bus labai paprasta. Toliau, turim kabliukų krovinių maišeliams, turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, dugnas lygus, tad kažką iškelt arba įkelt bus paprasta. O jeigu reikia daugiau vietos, sėdynės atsilenkia labai paprastai, patraukus vos vieną rankenėlę. Na, dvi, nes viena yra skirta vienai pusiai, kita kitai pusiai ir dugnas tampa absoliučiai lygus. Na, o kalbėti apie problemas pradėsiu ne nuo pačių problemų, o nuo to, ką svarbu žinoti, perkant tokių metų Kia Optima arba apskritai Kia, kuriai dar nėra suėję 7 metai. Kadangi Kia duoda 7 metų arba 150 tūkstančių kilometrų garantiją, perkant tokį automobilį, kuriam kaip šiuo atveju vos 3 metai gali dar turėti ir garantiją. Tačiau svarbu sutikrinti, kad visi periodiniai aptarnavimai būtų buvę atlikti autorizuotame servise ir laiku. Jeigu taip nėra, garantija tiesiog bus negaliojanti. O jeigu tęsiant apie problemas, žurnalas What Car rašo, kad 4-os kartos Kia Optimos pagrindinės problemos yra susijusios su elektronika, tačiau ne su variklio elektronika, o su salono elektronika. Pavyzdžiui, dažniausiai pasitaikančios elektronikos problemos buvo su klimato kontrole arba su navigacija. Na, o forumuose tokių automobilių savininkai dažnai minėjo tai, kad tiesiog nustojo veikti davikliai. Ir jie kalbėjo apie šoninius bei galinius parkavimosi daviklius. Gali būti labai didelė problema, jei statot automobilį ir laukiat, kol pradės pipsėti, tačiau taip niekas ir nevyksta.
Turiu pripažinti, kad man išties patinka šito automobilio minkštumo ir gero valdymo santykis. Nes, na, automobilis nestovi kaip ir lipęs prie kelio, visgi tai minkštas sedanas, tačiau valdymas išties geras ir staigiau apvažiuoti tam tikrą kelio nelygumą šulinėlį ar staigiau sukti į posūkį problemų nėra ir kažkokių tai dvejonių, kad automobilis nuslys nuo kelio tikrai nėra. Tačiau tuo pačiu jis pakankamai ir minkštas. Aišku, kaip ir sakiau kolegai, su A8 lyginti jo turbūt, na, kaip minimum negalima, tačiau patogiam ir komfortiškom važiavimui ilgoms kelionėms yra puikiai pritaikyta. Šiuo metu važiuojam su 1,7 litro darbinio turio varikliu, kuris turi 141 arklio galią. Tačiau, kadangi automobilis sveria daugiau negu 1600 kg, tai geros traukos su juo tikėtis tikrai nereikėtų. Įsibėgėsi, tačiau dragui tikrai nenaudosit. Ir su 1,7 litro darbinio turio varikliu galvotume, kad turėsim labai mažas sąnaudas. Visgi taip nebus, nes automobilis sunkus ir didelis, vėjo pasipriešinimas tikrai nemažas, tad manau, kad mieste važiuosit kaip minimum su 9 litrai 100 km. Gerai, dabar apie greičių dėžę, važiuoju 40 ir numin dugną. Turiu pripažinti, kad bėgiai persijungė labai švelniai ir dėžės darbas supatenkintas, tačiau iš karto iškyla problema, tai yra garso izoliacija. Vos stipriau paspaudus gazo pedalą, iš karto pradėjo girdėtis variklio darbas ir netgi šiek tiek girdžiu padangas. Gali būti, kad jos uždėtos šiek tiek pigesnės ir kietesnės, dėl to girdisi ūžimas, bet manau, kad jeigu turite labai didelį jautrumą garso izoliacijai, gali kilti nedidelė problema. Dar jeigu paliestume matomumo temą, tai priekinis langas didelis, viskas lygi ir gerai, tačiau truputėlį trukdo galinio vaizdo veidrodėlis, kuris yra, na, toks pakankamai didelis. Šoniniai langai viskas tvarkoja, matosi puikiai, veidrodžiai taip pat dideli, tačiau galinis langas nėra didelis, o statramščiai pakankamai platus, tad kai kuriais atvejais gali susidaryti nedidelė nematomumo zona. Kia Optima yra išties neblogas automobilis. Su jo ir malonu važiuoti, jis talpus, na ir pakankamai neblogai atrodo. Tačiau neužmirškite, kad mūsų rinkoje yra ir konkurentų šiam automobiliui, kuriuos tikrai verta apgalvoti, kaip pavyzdžiui Škoda Superb ar Ford Mondeo, kurie puikiai gali pakonkuruoti tiek praktiškumu, tiek dydžiu, tiek kainu. O gal net ir nukonkuruoti. Aš šiandien atsisveikinu, visiems dėkoju, kad žiūrėjot. Jeigu patiko video, užmėskit liuksą. Iki!